Labas rytas. Šiandien nusimato diena kupina nuotykių. Tai 9 val. Rašysiu matematikos egzaminą. 4 valandas ten sėdėsiu. Tada iš karto esu tokia tašė. Su didžiulė tašė važiuoja į Palangą. Palangoje yra varžybos, bėgsim barjerus, o tada eisim prie jūros. Tai tikrai toks labai fainas penktadienis nusimato. Ir žinoma, aš jūs visus pasimsiu kartu. Einam rengtis ir einam ruoštis. Nu ir aišku, kai dienoje kaip tiek daug veiksmų įsirenkam patį geriausią orą, kai lyja. Čia yra outfitukas, su kuriuo mes stengsim visą dieną. Šitas kelias man yra per trumpas. Nu ir aišku, prieš egzaminą reikia kažką padarinėti, kažką paveikti įdomesnį. Tai va, aš su peiliu bandau atkabinti šitos siūlus, kad galėčiau taip atlenkti džinsus ir tada būtų ilgesnė. Bet nevirtuvai kūkinu, bet šiaip va. Viskas, žodžiu, eina į dropo vietą, surinks mane. Ir važiuosim tada į Ąžuolo progimnaziją. Tai labas visiems, mes dabar esame. Labas visiems. Kur mes esame? Aš nežinau. Kuršėnuose, man atrodo. Kažkokia esu Kuršėnuose. Aš jau savo matematikos egzaminų patyčią irgi. Tai mes dabar esam pakeliui į Palangą, važiuosime varžybas. Mes literaliai tip top atvažiuosime laiko. Aš labai vėluosiu. Aš tip top atvažiuosiu. Jūs Instagrame uždavėte klausimų. Aš su Patricija atsakysiu kartu. Pirmas klausimas yra, kodėl buvau nusidažęs žaliai plaukus, tai vat. Čia mes kartu galėsim atsakyti į tą klausimą. Kai aš esu per savo gyvenimą nusidažęs 4 kartus plaukus, esu mėlynai, rožiniai, mėlynai ir blondiniškai. Ne, aš dar juodai buvau nusidažęs plaukus. Tamsiai ir kaip tavo spalvos plaukus. Čia įmesiu paskui nuotraukas. Man iš tikrųjų nelabai gražiai atrodė. Man tada buvo, žinokit, toks etapas. Tada aš visų pirma dažiau ne žaliai plaukus, o mėlynai. Man atsiplovė žalią spalvą, bet aš dažniausiai dažiau plaukus tada, kai aš būnu gyvenimo savo dugne. Juodai, kai dažai, tai čia bent tragedija buvo. Nu, Patricija papasakos. Grabai, ne? Gerai, aš dažau mamai plaukus blondiniškai. Tai aš esu nusidažęs rogas blondiniškai. Bet ten trumpai aš buvau ir man labai netiko. Ir ten tokia fazė buvo koronos, žinai. Nereik žinoti ir atsimintos mano fazės. Moving on. Tai kitas klausimas yra, ar turit vaikinus? Aš negalvoju, kad klausimas. Jo, turim. Žiūrėk, mano vyras yra... Ne, labiausias yra... O realiai tai iš tikrųjų tai neturim berniukų. Jo, tik tiek. Klausia mūsų, kokie yra gyvenimo planai. Ar pasibaigti visus egzus, šiaip liko dar 2 egzai. Ir tada, nežinau, kažkur stot bandyti. Vis tiek svarbiausias toks gyvenimo etapas, žinai. Jaučiu dabar tiesiog tas toks, kad univeras, tas miestas išsikraustamas. Man lygiai tas pats. Dabar mėgaujamės. Mūsų klausia, ką planuojam gyvenime veikti ir kur studijuoti ir taip toliau. Tai žodžiu, apie planuojam važiuoti į Kauną. Aš, pavyzdžiui, Lietuvos sveikatos mokslų universitetą. Aš vadovau trenerį. Čia mūsų būsima trenerytė, o aš nežinau. Čia planas visada buvo odontologiją varyti, bet dabar kažkaip ir prie medicinos traukia. Tinai sportą. Ne, sporto daktarė. Arba kažką su pėdom dirba. Tau tokių žinių reikia. Taip, bent dėl to man yra. Na, logiška. Tas klausimas labiau priklauso man. Pakalbėkime apie modelius ir apie modelių karjeras. Prasme, aš labai būdavau obsessed ant Instagram'e, žiūrėdavau tos modelius. Ypač Panevėžy pas mus būdavo tokia apie modelį mokykla. Ir aš taip žiūrėdavau, ir man taip gražu būdavo, ir aš taip pati norėjau būti modeliu. Bet, nežinau, kažkaip bijodavau pabandyti. Tada susikaupiau, pabandžiau. Kelias prasidėjo nuo modelių mokyklos. Tada bandžiau jos castingus. Neišėjo, nes aš tada turėjau labai didelę aknę, šiaip ir dabar turiu tokius randus, nuo kuris nepriema į modelius. Ir mano plaukai tada buvo žali, liepia atsiplaut plaukus ir veidas susiligai, tada bandyti ateiti. Bet dabar aš jau per storą. Čia klausimas. Aš dėsiu, aš 20 dėsiu. Aš dar 19 nebandėjau. Baisu. Koks savo mėgstamiausias tortas arba pyragas? Nežinau, tortą aš nemėgstu. Pyragas tai bitutė. O man patinka Oreo tortas. Per kažkurį mano gimtadienį, jeigu neklysiu, per 14 buvau užsakytas jisai ir aš jo neparagavau. Ir aš dar iki dabar, iki šios dienos giliuosi, kad jo neparagavau. Patricija šitą trendą yra atslygus, bet Melita Vizbarkaitė P. MVP reiškia Melita Vizbarkaitė P. Mokyklai MVP reiškia Melita Vizbarkaitė pavėlavo. Treniruotės reiškia Melita Vizbarkaitė P. Tai žodžiu MVP, ant mano dar paskutinio skambučio mašinos buvo tekstas MVP. Pažiūrėkit, kiek malūnų. Atsinaujinant energijos šaltinį. Pažiūrėkit, kiek malūnų. Čia dar va vienas malūnėlis. Suktas pradėsiu. Energija, kad pradėsiu.
klausė, ar mes planuojam po mokyklos lankyti lengvąją. Tai aš asmeniškai aš planuoju toliau treniruotis Daugiakovėj, o Patricija. Aš irgi, taip. Aš sprintai. Aš jau turiu trenerį. Daugiakovininkų labiau ta community yra 100 kartų geresnė. O ta prasme, taip myli Daugiakovininkus, ta prasme, tokios fainos visas vainulikės. Žodžiu, klausimėlis, kur dariausi nagus. Namuose. Su dantim. jo, su dantim pasigraužiu ir viskas gerai buvo. Aš pas mamos draugą. Aš pas savo mamą. Čia viena iš tokių skaudesnių temų, bet kaip mes atrandam motivacijos sportui ir šiaip tikslų siekimui. Disciplina, prioritetai, gera kompanija. Mane labiausiai motyvuoja, kad aš galiu daug sportuoti ir reiškia, kad galiu daug valgyti. Va, maistas realiai motyvuoja. O jeigu iš tikrųjų, tai Rezultatai geri. man jo labai patinka progresuoti savo progresą. Procesas, progresas. Pirmą karštą bokštą matau, bet jis neatrodo kaip tas auksaplaukės bokštelis. Aš žodžiu savo sportininkės karjerą pradėjau 25 metų sausį. Pradėjau lankyti, tada lapkričio mėnesį, man rodos, šių metų pakeičiau savo trenerę. Ne, praeitų metų. Žodžiu, pakeičiau savo trenerę. Aš jau sportą esu metus 5 mėnesius. Šiaip, aš prieš tai buvau lengvą atletiką išsibandžius kokį mėnesį 2020 metais ir 2022 metais, grinai apie mėnesį, bet tada išėjau. O tu? Aš sportuoju jau 13 metų, bet aš plaukimą lankiau. Žodžiu, long story short, kai man nebūdavo plaukimo, dar kiekvieną dieną aš per savo tas laisvas dienas eidavau į maniežą. Maniežą dirbdavo mano močiutė ir aš eidavau tiesiog pas ją ir tada aš pradėjau kažkaip taip natūraliai gavos pasmilgeit. Žodžiu, lankyti greičiausiai. Jinai man pralenkė, aš prisimenu, aš atėjau 2022 metais ir manęs nieks negalėdavo pagauti. Ir jinai mane pagavo ir man toksai buvo, what the fuck, kaip čia mane kažkas gali pagauti. Bet tada prasidėjo plaukimas kiekvieną dieną, tada aš lankiau, 8 metus pralankiau ir tada aš, sakau, jau išeinu, už tai išgerkim. Dabar lengvai lankau 5 metus. Hebra, man dar taip neteko, bet aš turėsiu kažkur 20 minučių prasimankštin, padaryti speciukus, viską ir tada varyt bandytis, prasme barjerus beveik. Aš turėsiu kiek, aš gal 4 minučių turėsiu dėl traumų. Bet kojas, pavyzdžiui, mano tai medinės. Žiūri, prastai jaučiasi. Ir mes jau atvykom. Atvažiavom. Dabar statomės, kad kam 20 minučių liko apšilimo darytis. Tos akimirkos iš čempionatų bei varžybų nebūtų pamirštos ir kad visas akimirkas prisimintume pažvelgdami į jo padarytas fotografijas. Ok, varžybų review. Aš pasidariau asmeninį. Patricija, Ar tai asmeninė? jinai dar turės antrą šansą. Patekau į finalą. Dariau apšilimą per 10 minučių. Aš irgi tai per tiek Per pat. 15. Man kas buvo, tai žodžiu, aš nusileidau savo trečią barjerą, nes aš norėjau prasibėgti. Žodžiu, pakelia mano barjeras, kūnų leiskit man trečią barjerą. Niekas man trečią barjerą nenuleidžia. Galvoju, okei, tiesiog per 3 barjerus iš karto pasibandžiau, žiūriu, kitos panos, niekas nebebėga jau. Galvoju, nu gerai, aš gal nebebėgsiu, man taip energijos nebebuvo jau. Jau laiminga. Na, aišku, vėl ten truputį ant pačio galo susimaliau, bet jau geriau. Win. Who is gonna win? Nu, ką tu čia nusišnei? Davai, Ugnė, kovai iki galo, davai! Finalo dalyvius. Pirmame takelyje. Va, kur gyvensim. Nu, tikėkime su Ugniu, baig. Tarakonas traiškių šiandien prieš varžybą. 1-1. O mūsų koks? 6-7? Nu, norėčiau. Nu, seržamui atsiverk. Oh. Na, Ugnė, ką mes čia veikiam? Slepiamės nuo trenerio. Ką darom? Slepiamės nuo trenerio. O kodėl mes slepiamės nuo trenerio? Nes sakė, kad aš šiandien subėgu ir aš šiandien noriu matyti. Jis manęs reikia. Nu ką, atidarom savo sezoną, atėjom į Basankę. Pažiūrėkit, kaip gražu. Kokie mes gražus. Kokie mes cute. Mūsų Jurytė, kaip gražu. Čiūš. Skanu? Dramblinus. Su dramblinus, nu. Pas mane visada tradicija yra nu, manau, kad visų tradicija yra turėti palangą ir pasimti papliuką, tai va. Pasiėmiau.
Mes jau grįžome kambarį savo. Kūnė, ką darai? Tai taip, žodžiu, atrodė mano penktadienis, mes jau esam Panevėžyje, grįžom atgal namo. Ačiū, kad žiūrėt. Iki.